Sveiki, atvykę į namuką. Opa. Tai ką mes čia turim? Turim daiktų pridėtą namukė, labai šilta šiaip. Aš jaučiu, net reikės čia nieko šildyti, nes atvažiavam lauke, plus 16 laipsnių, šviečia saulė, bet namukė jaučiasi, kad yra daugiau netgi negu 16. Žiūrėk, čia dar vienas kambarys yra. Nu taip, yra du kambariai. Yra vienas kambarys, yra kitas kambarys. Reikės dabar viską tik tai sudėti daiktus į vieną kambarį ir sunešti, kad būtų čia maždaug plius minus. Čia yra stogo danga. Tokios plokštės. O čia? O čia stogo konstrukcija yra šitoje vietoje. Ir dėliosim stogą. Reikėtų Trys kambariai yra. Aš net nemačiau dar to namuko. Tai taip, nu 3 yra svetainė, yra 2 miegamieji. Taip pat kaip ir užsakėm viską. Gerai, šiaip. Ir čia yra tokie tarpiukai. Tos tarpiukus reikės... Atrodo, kad nebiškime lygiai uždėtas, kai vaikštai. Nu, vat reikės pasižiūrėti, kaip čia kas. Truputėlį. Jo. Prašau, čia Ir reikės čia daryti. Okay. Bet šiaip va čia galima miegoti, čia šiaip šilta. Jo, čia vat yra dar kambariukas, yra izoliacinė medžiaga, reikės tos visus tarpiukus užizoliuoti. Yra idėja mums kiniečiai tokių dešrų. Aš čia kažkur mačiau tas dešras. Tokios dešrytos įdėtos. Besišypsantis kinas. Tai ką, bandysim, žodžiu, tvarkytis ir rinkti toliau namuką. Žodžiu, lupau vieną spintelę. Žiūriu, čia pridėta, velnias žino ko, tokių rozečių, termostatų, kažkokių tai varžtukų, neaišku, kam čia kas reikalinga. Žodžiu, Lego, nieko nežinai, ką gali rasti tose stalčiuose, bet kiti stalčiai kokios tušti. Aš sitraukiu krauklę, biški yra problemėlė, kad įskilo marmuro stalviršis. Tai gaila šiek tiek, bet iš principo vis tiek jisai turėtų būti viskas su juo gerai. Ta prasme, čia vis susiklijuos ir praktiškai nesimatys. Tai va. Yra varžtelių pridėta pilna, čia visokiam lempom prisukto, čia lempas taip atrodys. Tai žiūrim, ką turim toliau. Dar viena durų spyna. Tai va, čia yra durų spyna. Kažkokia, tai dar traukiam loteriją. Yra tokia kažkokia izoliacinė medžiaga, nežinau dar kam jinai skirta, tikriausiai turėtų būti stogui, bet aš jau stogą esu izoliavęs viršų. Tai va. Ir kągi, mums tenais dar loteriją ištrauksim. Iš loterijos gal geriau čia atsidaryti. Tiesiog kažkokias durelės ir lys tenais. Iš kitas stogas maišo. Taigi, kaip atrodo vonios kambarys. Tai va tokia spintelė, veidrodis, yra iš karto boileriukas. Yra jungimas boileriukui. Vandens pašiltintojas iš tikrųjų čionais. Tai dabar pasistatėm biotualetą kol kas laikinai, kol neturim vandens. Yra taip va tualetas ir yra tokia vonia padaryta. Kol kas aš dar nežinau, kaip šitos rozetės padaryti, nes jos, matot, turėtų įeiti į vidų, į sieną, kažkaip įsisukti. Tai kol kas aš jas pakabinau ore, bet yra šviesos, tebūnie šviesa. Mes atvažiavome apžiūrėti namuko ir šį bei tą susitvarkyti, padaryti, ką įmanoma. Tai kol kas namukas stovi, nepajudėjęs, viskas gerai, vėjas jo nenupūtė. Ir pradėsime po biškį renginėti vidaus darbus ir išorės stogą, jeigu bus galimybė. Savaitgalis praneša būti geras oras, tai stengsime per savaitgalį ir padaryti viską. Tai ką,
žiūrim, kaip mums sekasi dirbti. Iki. Nu, įvertinkite, kaip žmonai pasisekė surinkti stalą. Tai biškai, nežinau, matysis, nesimato, bet tokias kojytės atrodo biškai šiek tiek pavargusios. Teks taisyti. Tai kodėl čia žmona rinko tą stalą? Tai žmona sako, aš sakau, aš vesiu elektrą. Sakau, ką tu darysi? Sako, važiuosiu į parduotuvę ir vaikščiosiu po miestą. Tai sakau, ne, taip nebus. Sakau, reikia tau irgi darbų. Sakau, galiu surinkti. Kol aš elektrą vesiu, gali man surinkti stalą. Nes aš noriu prie kompiuterio pasėdėti ir panašiai vakare. Tai žodžiu, tai jau surinkti stalą. Tenka dabar pačiam prisukinėti varžtus. Nes kojytas kryvokas buvo. Nu ką, mėginsim TB 6600 dešrytę užlieti šitą skylytę. Kodėl? Pavyks, viskas to pavyks. Bonusas kiniškam namukė, kad miegamajam yra mėnulis, kuris šviečia visą naktį. Kągi, rytas atėjo, pasirašiau stogo surinkimui, išsidėliojau visus daiktus. Stogo konstrukcija, kaip maždaug atrodys iš eilės visas dalis. Tai ką, reikia lipti ant stogo ir rinkti stogą. Taip. Čia pirma dalis, kažkaip taip uždėt. Na, kol kas neturiu aš čia kaip jos uždėt. Bet rodžiu. Taip, pirmas dalis biški bus sudėtingiau, o po to bus viskas paprasčiau. Čia bus priekis. Taip, jis atrodęs. Toks pasitrynęs atrodo. Pasitrynęs. Kas? Priekis. Tai galima į galą eina, nežinau. Nu, o jisai matysis? Matysis. Bet galima padažyti bus visą laiką. Nu, toks... Na, tie dažai, nu, matai, nusitrynė jie tiesiog. Nuo kelionės ir tiek. Nu, reikia balionėlį su dažais ir tada purkšt. Nu. Mhm. Nu, gerai, tai va taip, kol kas paliekam. Šitas funkcijas toliau, ne? O, kokia milžiniška. Nenukristai, taip nes ten biški. Galėtų, aišku, jinai taip stovėt, bet jinai taip nestovės, jaučiu, ne? Nu, jaučiu ne. Kažkaip paguldyt gražinė tada. Tau per mažas kopėtėlės tos truputėlį? Jis per mažas, bet nieko čia nepadarysi. O taip gražiai paguldyt. Tada užsilipti ir pataisyti. Tai ką, išsidėliojau stogo dalį vidurinę ir dabar surinkinėsiu. Yra, žodžiu, iš karto vietos varžtam prisukt. Iš vienos, iš kitos pusės, kad stogo nenupūstų. Ir tokios metalinės konstrukcijos, kur eina sujungti vieną dalį su kita. Tik pradedam rinkimą. Dar įdėtas maišas varžtų. Turėtume, manau, užtekti. Taigi kol kas radau 3 tipų varžtelius. Yra vienas ilgesnis, toksai plonesnis, tarp konstrukcijų sujungimui. Storas kol kas neįsivaizduoju kam. Ir plonas yra suktis į konstrukciją į patį namelio rėmą. Tai va, realiai tas
Lonesnis, trumpesnis sukasi čia į patį rėmą. Daug žmonai darbą, tai puikiai dirba, lupam plevelės nuo namo. Pirmą kartą gyvenime renku stogą ir visai žiūriu, neblogai man sekasi. Niekada nesu rinkęs stogą. Pirmas kartas. Kažką pagalvojau, kad žmonės į pajūrį atvažiuoja gulėti pliaže, o man pliaže niekada nepatiko gulėti. Bet radau savo užsiėmimą. Dabar turiu. Geras stogas. Tai ką, vidurinė dalis baigta surinkti. Liko dabar surinkti šonus ir tada dengsim stogą. Tai va, galėsiu savo anūkam papasakoti, kad pats savo jėgom surinkau namą. Ką, stogo konstrukcija baigta. Dabar liko tik priveržti varžtus ir galėsim dengti stogą. Išsidėliojau stogą. Iš viso yra tokie 9 lakštai vienoj pusėje ir 9 lakštai kitoj pusėje. Tokie, tai vat reikės dabar kelt ant stogą ir prisukinėti. Pamatau, atitinka ilgiai viskas, tai lipsim viršų ir suksim stogą. Iš ko susideda stogas, tai čia yra metalinė konstrukcija, putplastis ir metalas apačioj irgi. Tai va, prisukinėsim medvaršiais, tai parodys kokie. Tai va, turim tokią pakuotę medvaršių, tikiuosi nepritrūksim. Nu, Zuiki, nusišypsok, Zuiki. Tai va, renkam stogą, jau 2 plokštas uždėjom ir toliau surinkinėsim, pakankamai greitai eina, iki pietų turėtume baigti. Nieko tu nefilmuoji. Filmuoju, ten viskas čia filmuojasi. Nebelaikyti. Sunkokas, ne? Nu, žinau. Tai ką, vieną pusę stogo dan, liko kita pusė. Papietausim ir darysim antrą pusę. Pagalba! Tai ką, stogo darbai baigti, stogas uždėtas. Manau, kaip pirmam kartui super rezultatas. Like ir subscribe. Tai ką, susimatysim kitoje serijoje. Ate.